Sveiki, mano brangieji. Na kągi, pagaliau atėjo ta diena. Žinau, kad daugelis labai laukėte, tai šiandien žiūrėsime, kas jūsų laukia 2026 metais. Iš pradžių norėčiau aptarti astrologinius aspektus, o tada jau keliausime į tarologiją. Tai kad metai praeitų efektyviai, sklandžiai ir sėkmingai, rekomenduoju nepraleisti nei astrologinės, nei tarologinės pusės. Jos papildys vieną kitą. Sužinosite visas datas, kada geriau yra nesiimti jokių naujų projektų, kada geriau yra nerizikuoti, nes naudos iš tos rizikos nebus, taip? Ir tuomet jau pasižiūrėsime iš tarologinės pusės, kas jūsų laukia, kokia yra energetika jūsų 2026 metų. Tai 2025 metais daugelis jūsų galėjote pajausti tam tikrą supurtimą, kad nėra aiškios krypties, nėra aiškumo, kas vyks jūsų gyvenime toliau, kur link eiti, ką daryti. Ir tam įtakos turėjo 3 planetos, kurios juda lėtai ir pereina iš vieno zodiako ženklo į kitą zodiako ženklą taipogi ypatingai retai. Apie ką aš kalbu? Aš kalbu apie Saturną, Uraną ir Neptūną. Saturnas keičia zodiako ženklą kas 3 metus, Uranas kas 7 metus, o Neptūnas maždaug kas 14 metų. Ir būtent 25-26 metai yra tas periodas, kai visos šios 3 planetos ruošiasi pereiti į naują zodiako ženklą. Jos jau žengė tą pirmąjį žingsnį 25 metais ir perėjo į kitą zodiako ženklą, bet būtent 25 metų pabaiga, 26 metų pradžia yra tas laikotarpis, kai jos šiek tiek nusprendė grįžti atgal į buvusį zodiako ženklą, jos buvo retrogradinės, taip? Tai jos šiek tiek nusprendė parodyti jums 25 metais, kas jūsų laukia nuo 26 metų. Bet tai buvo tik trupinėliai palyginti su tuo, kas jau prasidės 26 metais. Jau nuo 26 metų tos planetos nebejudės atgal, jos pasiliks būtent naujose tose zodiako ženkluose ir jau jūsų kryptis, trajektorija pilnai pasikeis ir jums bus aiškiau, kur link judėti. Bet 25 metai buvo tie, būtent kai jos nusprendė šoktelti šiek tiek į ateitį, parodyti, kas bus, tuomet šoko atgal, kad jūs galutinai, padėtumėt taškus, kur reikia, išspręstumėt tam tikras problemas. Ir 2026 metais, labai greitai, taip, visos šios planetos vėl šoks į priekį ir jau nuo šio laikotarpio jums viskas pasidarys aiškiau, kas jūsų laukia, kur link jūs keliaujate, taip, ir tuomet jau jūs mokysitės kažką tais naujo, bus kažkokios tai naujos gyvenimo pamokos, nes visų pirma, tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas. Saturnas mus priverčia atsakingai žiūrėti į gyvenimą, turėti disciplinos, tai yra griežtasis mokytojas, taip, jeigu Jupiteris yra sėkmės planeta, kuri tiesiog jums atveria duris, tai jau Saturnas yra tas mokytojas, kuris lengvai 10-ko jums neparašys, bet jeigu jūs tikrai padirbėsite, tai būtent po 3 metų jūs labai subręsite, užaugsite ir pajausite, kad tai, ką išmokote, ant pečių nenešiosite, kad tai yra labai naudinga ir kad tai jums pravers kitose gyvenimo etapuose, taip? Tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas, kuris kas 3 metus keičia zodiako ženklą. Uranas maždaug kas 7 metus keičia zodiako ženklą ir Uranas būtent yra ta planeta, kuri reprezentuoja pokyčius, revoliucijas, laisvės troškimą, netikėtumus, taip? Tai įsivaizduokite jau, jeigu tokia planeta keičia zodiako ženklą, ką tai reiškia, pas kiekvieną iš mūsų kažkokie tais netikėtumai bus. Urano perėjimas dažnai sutampa su staigiais socialiniais technologiniais lūžiais, ką mes jau ir matome nuo 2025 metų, ypatingai būtent tas dirbtinis intelektas, jau tampa sunku atskirti visą tai, ką mes matome internete, kas yra realybė, o kas yra dirbtinio intelekto rezultatas, taip? Tai Uranas prie šito prikišo savo nagus. Ir taipogi Neptūnas, kuris keičia zodiako ženklą kas 14 metų maždaug. Ir Neptūnas susijęs su dvasingumu, idealais, iliuzijomis ir apskritai kolektyvinė sąmonė. Būtent Neptūnas formuoja kartų pasaulėžiūrą.
Tai čia yra tos planetos, kurios veikia ne tik kiekvieno iš mūsų gyvenimą, bet ir apskritai atneš tokius globalius pokyčius. Ir net jeigu kažkas asmeniškai pas jūs nesikeis, tai jums teks prisitaikyti dėl to, kas vyksta globaliai. Ar jūsų šalyje, ar jūsų žemyne, ar jūsų socialinėme rate, taip. Tai tikrai buvo ypatingi metai 2025 ir tas planetų migravimas pirmin atgal prikišo prie to nagus. Bet apie šių planetų tranzitus padarysiu atskiras prognozes ir ten jau detaliai pristatysiu, kokių pokyčių kiekvienas zodiako ženklas gali laukti. Tai ties šiom planetom daugiau neapsistokime, keliaukime prie retrogradinio Merkurijaus. Tai kas sekate mane ne pirmą mėnesį, žinote, kad apie retrogradinį Merkurijų kalbu labai daug ir visada jūs noriu informuoti, kada yra negeras laikas naujoms pradžioms. Merkurijus bus retrogradinis, tai yra keliaus atgal 2026 metais 3 kartus. Ir būtent tais laikotarpiais dingsta žmonių atidumas, neįmanoma susikalbėti ir mes nematome visos tiesos. Dėl to, kai yra retrogradinis Merkurijus, nepageidautina eiti į naują darbą, įregistruoti savo veiklų, pasirašyti kažkokias tai kitokias sutartis, imti paskolą. Tuoktis galima, bet tos vestuvės bus galvos skausmas jum, kadangi tikrai kažkas eis ne pagal planą. Ar dėl jūsų, ar dėl kažkieno kito žioplumo, tikrai galite tikėtis, kad, reikės visada turėti planą B, nes kažkas gali eiti ne taip, kaip jūs tikėjotės. Nerekomenduoju operacijų, grožio injekcijų, tatuiruočių, permanentinių makiažų, visų šitų dalykų vengiam per retro Merkurijų, nes gydytojai yra neišimtis. Jų atidumas taipogi suprastėja. Ir gali kilti keblumų ar po operacijos, ar per operaciją, gali būti sudėtingesnis gijimo procesas, kelionės gali būti labai sudėtingos, galite kažką pamesti, gali jums kažką pavogti, gali bagažas net keliauti į tą šalį, gali būti viešbučio rezervacijos atšaukimas, traumos kelyje, atsargiau reikia vairuoti. Tai vis dėlto, jeigu jau taip sukris kortos, kad jums teks kelti vestuves, operuotis, remontą darytis, pasirašinėti naujus kontraktus, keliauti į naują darbą, tai rekomenduoju elektroninėje parduotuvėje įsigyti įrašytas paskaitas apie retrogradinį Merkurijų. Tai tiesiog kaip podcastą galėsite perklausyti ir gausite visus praktinius patarimus, kaip reikia elgtis, ko geriau nedaryti, į ką atkreipti dėmesį, kad viskas praeitų kuo sklandžiau. Tai kaip ir sakiau, per retro Merkurijų tuoktis galima, nieko blogo jūsų santuokai nebus, tiesiog pati ceremonija nevyks sklandžiai. Ir labai nepatariu pirkti kažko brangaus per retro Merkurijų. Būstas, automobilis, žemės plotas, nes, kaip ir sakiau, kažkas bus nematoma. Ir labai dažnai yra tokių situacijų, kai žmonės įsigyja kažkokį tai būstą, o ten pasirodo pelėsis, kurio neįmanoma niekaip išnaikinti, ar tai yra ne tos paskirties pastatas, ar dar įvairiausių tokių dilemų, kur po to jums kainuos labai daug laiko, nervų, kad jūs ištaisytumėte tą visą situaciją. Tai pirmasis toksai retro Merkurijaus periodas bus nuo vasario 26 dienos iki kovo 20. Bet taip jau astrologiškai yra, kad Merkurijus veikia 2 savaitės iki tos datos ir 2 savaitės po tos datos, dėl to, kad pilnai apsidrausti, kad nieko blogo nenutiktų, rekomenduoju prailginti tą periodą, nieko naujo nesiimti nuo vasario 12 iki balandžio 3 dienos. Ir plus dar būtent tuo laikotarpiu, kai bus retrogradinis Merkurijus, ten mes dar turėsime ir užtemimų koridorių nuo vasario 17 iki kovo 3 dienos. Užtemimų koridorius tai yra kaip pilnatis, tik 100 kartų stipresnis poveikis. Viskas prasideda nuo Saulės užtemimo ir baigėsi Mėnulio užtemimu.
Tai retrogradinis Merkurijus apskritai yra periodas, kada jūs galite patekti į labai keblias situacijas, bet jos nėra karminės. Jų realiai galima būtų išvengti, apsisaugoti. Taip, tiesiog jeigu žinote, kad šiandien lis, pasiemate skėtį ir problemų sumažėja. Tai va taip yra retrogradinis Merkurijus. Bet kas jau liečia užtemimų koridorių, tai kas nutinka per užtemimų koridorių, jau turės jums ilgalaikį poveikį. Užtemimų koridorius gali pastiprinti jūsų emocijas, jūs galite užsimanyti, įsiskirti, išardyti kažkokius tai santykius, išeiti iš darbo, visi tie tokie dalykai, taip, kurium norėsis kardinalių kažkokių tais pokyčių, bet labai svarbu, kad jūs nerizikuotumėt, nesimtumėt kažko tais drastiško, nes tai, ką padarysite būtent per užtemimų koridorių, jau jums turės ilgalaikį efektą. Nebus lengva ištaisyti to, ką jūs padarote per tą užtemimų koridorių. Tai retrogradinis Merkurijus tuo metu jums kiškoja komunikacijai. Bus sunku susikalbėti, bus konfliktai tiesiog lygioj vietoj dėl nieko apie nieką. Užtemimų koridorius suintensyvins jūsų emocijas, jūsų jautrumą, jūs gali pradėti viskas labiau erzinti. Tai vat būtent per tą laikotarpį, vasarį, kovą, išvis nerekomenduoju nieko drastiško daryti, kardinalaus daryti, kažkaip pasistengkit pragyventi tą laikotarpį, darykit tai, ką darėt, jeigu jau nervai plyš, truks, pasistengkite pamedituoti, pakvepuoti, pasivaikščioti griname ore, kažkaip save nuraminti. Na, būkite tiesiog sąmoningi, kad toks laikotarpis bus vasario-kovo mėnesį. Tuomet kitas periodas retro Merkurijaus bus birželio 29, Liepos 24 dieną, vėlgi 2 savaitės prieš 2 savaitės po, tai reiškia jau susilaikykite nuo naujų pradžių, nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 dienos. Ir vat atrodo, tik jau galima atsikvėpti nuo rugpjūčio 7 dienos, nes retro Merkurijus baigėsi, taip, bet rugpjūčio 12 dieną mes turėsime vėlgi Saulės užtemimą, rugpjūčio 28 Mėnulio užtemimą, vėlgi tai bus nuo 12 iki 28 dienos užtemimų koridorius. Tai vat atkreipkite dėmesį į tai, kad nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 būkite atidesni, darykite dalykus lėčiau, visada turėkite planą B, nesikarščiuokite ir tuomet viskas bus gerai. Tiesiog reikės daugiau atidumo, taip ir sąmoningumo. Bet kas liečia rugpjūčio 12 ir 28, tą visą koridorių, taip, ten vėlgi dar kartą jūsų emocijos suaštrėja ir jau ką jūs padarysite tuo laikotarpiu nuo 12 iki 28 dienos, tai nebus taip lengva ištaisyti. Tai tikiuosi, kad supratot skirtumus, taip. Retrogradinis Merkurijus tai kaip lietus. Ar jūs stengsitės ar nesistengsit, jisai veikia visus. Tiesiog jums reikia pasimti skėtį ir jums pavyks apsisaugoti. Kas liečia užtemimų koridorių, poveikis yra stipresnis, emociškai stipresnis. Ir tai, ką jūs padarysite per tą laikotarpį, jau turės rimtesnį jums efektą ir ilgesniam laikui. Tai kas liečia drastiškus sprendimus, labai gerai apgalvokite, ar tai nėra būtent užtemimų koridoriaus poveikis. Na ir paskutinysis periodas retrogradinio Merkurijaus bus nuo spalio 24 iki lapkričio 13, tai vėlgi prasilginam tą periodą, apsisaugom pilnai, tai jokių naujų pradžių nesiemam nuo spalio 10 iki lapkričio 27 dienos. Ir kuom ypatingas paskutinysis retrogradinis Merkurijus, tuom, kad tuo metu bus retrogradinis ne tik Merkurijus, bet ir Venera. O Venera pas mus susijusi su meile, su pinigais, su grožiu, su gražiais kažkokiais tai prabangiais pirkiniais. Tai Venera bus retrogradinė nuo spalio 3 iki lapkričio 13 dienos. Tai šitą datą ypatingai pasižymėkite, įsiminkite, kadangi kai yra retrogradinė Venera, negalima, nerekomenduotina, nepatartina tuoktis. Čia eina kalba ne apie ceremoniją, o būtent apie tą faktą, kai jūs pasirašote, kai jūs susitokėte, taip. Retro Venera gali po to padaryti jūsų santykius santuokoje sudėtingesniais. Tai jeigu susituoksite retrogradinės Veneros periodu, santuoka bus sudėtinga. Joje gali trūkti supratimo,
šilumos, meilės ir pinigų. Tai vat jeigu per retro Merkurijų dar galite tuoktis, tai per retro Venerą labai skatinu to nedaryti. Tai ypatingai svarbu, kad nuo spalio 3 iki lapkričio 13 to nedarytumėt. Apsidraudimui dar galite paimti kelias dienas aplink šitą retro Venerą, sakykime, nuo spalio 2-1 iki lapkričio 15 nerekomenduoju, taip. Jeigu norite iki to momento tuoktis ir ten bus retro Merkurijus, viskas gerai, tuokitės, tiesiog visada turėkite planą B, nes kažkas eisis ne pagal planą. Tai va tokios pagrindinės esminės datos, kada reikia saugotis, kada reikia būti ypatingai sąmoningais ir kada galima tuoktis, o kada yra nepatartina. Tai šiandien mes apžvelgsime jūsų kiekvieną mėnesį, tai yra kiekvieno mėnesio energetiką pasižiūrėsime, 5 gyvenimo sritis, kaip atrodys jūsų metai, emocinė būsena, santykiai, finansinė situacija, karjera, savirealizacija. Na, o jeigu jums yra įdomi kiekvieno mėnesio išsami analizė, būtent kiekvienos iš 4 mėnesio savaičių, tai nuo 2026 metų jos nebebus publikuojamos viešai, tokias, kokias matėte iki šio momento. Jas galėsite rasti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariu. Tai tiesiog atsidarykite Paulina Oti profilį ir ten suraskite šį mygtuką. Ir prisijungę prie šios bendruomenės, atėjus tą mėnesiui, galėsite išklausyti būtent to mėnesio išsamios prognozės be reklaminių intarpų. Kaip visada primenu, šias prognozes, kaip ir visas kitas, žiūrėkite pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite ypatingai detalų savo 2026 metų vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai dėkoju tiems, kurie esate su manimi jau kurį laiką, ar 1 ar 2 metus. Dėkoju visiems, kurie esate aktyvūs ne tik YouTube kanale, bet ir elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai dėkoju jums už visus energetinius mainus. Kas žiūrėsite šią prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na ir daugiau nieko nelaukiame, keliaujame į jūsų tarologinę prognozę. Vandeniai. Vandenio emocinė būsena 2026 metais. Vandenio asmeniniai santykiai 26 metais pagrindinė energetika. Vandenių santykiai su artimais draugais bei šeimos nariais 26 metais pagrindinė energetika. Vandenių finansinė situacija 26 metais pagrindinė energetika. Vandenių karjeros savirealizacijos galimybės 26 metais. Patarimas vandeniams apie jų 26 metus, ką svarbu žinoti. Pagrindinis įvykis vandeniams sausio mėnesį. Panašu, kad šiais metais kažkaip persipins finansiniai reikalai ir šeima. Nes finansiniam reikalam iškrenta labai tokios šeiminiškos kortos, o šeimos reikalam labai finansinės kortos. Šiais metais tikrai pilnai gali būti, kad nutrauksite ar kažkokius tai ryšius, ar išeisite iš darbo, teks išeiti iš komforto zonos ir arba jūs patys tai nutrauksite, arba tai nutrauks kita pusė, taip, ir jums reikės tiesiog nebijoti pereiti į tą naują gyvenimo lygį. Bet pas jūs ne vienoj vietoje iškrito tokios kortos, kurios rodo sėkmingą pabaigą, sėkmingą rezultatą, po kurio ateina nauja pradžia, kažkokias tai skausmingas skyrybas, taip, ar tai išėjimą iš komforto zoną, tam tikrų toksiškų situacijų palikimą, jūs geriau suvoksite, kas jums atneša džiaugsmą, o kas į jūsų gyvenimą atneša tik tokį negatyvą, ašaras, liūdesį ir jūs nuspręsite išeiti iš to, atsiskirti nuo to. Ir daug pas jūs tokių
kovos kortų iškrito, būtent tokių, kai jūs norėsite pastovėti už save, kai jūs norėsite apginti savo tiesą, savo įsitikinimus, kai jūs nenuleisite rankų, kai jūs eisite iki galo ir daug tokių aktyvių kortų, judėjimo kortų. Tai pradėkime nuo jūsų 5 gyvenimo sričių. Jūsų emociniai būsenai iškrito monetų ketvertas. Ketvertai visų pirma pas mus atsakingi už tam tikrą stabilumą. Ir monetų ketvertas jau atsakingas už materialų stabilumą. Kažkokius tai apčiuopiamus materialius dalykus, kurie sukuria mums tam tikrą saugumą. Čia gali būti ir santaupos, čia gali būti ir nekilnojamas turtas, čia gali būti ir mūsų būsto reikalai apskritai. Emociškai jūs jausitės komfortiškai. Jums norėsis ramybės, saugumo, jums norėsis šeimos narių šalia, taip, visa tai, kas sukuria mums tą ramybę, komfortą, tai emocinė būsena jūsų gera, bet to emociniai būsenoj bus daug klausimų susijusių su pinigais ir būtent ne tai, kaip aš galiu juos padvigubinti. Čia eina kalba apie tai, ką aš galiu padaryti, kad tie pinigai man sukurtų kuo daugiau saugumo jausmo. Jūsų asmeniniam santykiam iškrito lazdų dama. Lazdų dama yra moteris ugnies stichijos, kuri imasi iniciatyvos. Jeigu esate vyrukai, tai panašu, kad turėsite santykiuose moterį, kuri rodys iniciatyvą, kuri daug investuos į santykius, kuri gali pirma parodyti dėmesį. Jeigu esate moteris, tai panašu, kad nuo jūsų priklausys, ar jūs imsitės iniciatyvos ar nesimsite. Jeigu jūs jau esate santykios, jūs atiduosite tiem santykiam daug savęs. Jūs būsite tas vedlys. Jeigu jūs santykių neturite, viskas priklausys nuo jūsų, nes šita moteris nelaukia, kol jai kažkas kažką atneš ant lėkštutės padėto. Tai reiškia, jeigu jūs jausitės komfortiškai pati su savimi, tai jūs galite net nekreipti dėmesio į santykius. O dažniausiai šitos lazdų damos turi daug užsiėmimų, būtent dirba savo sodelėje, darželėje, taip ir jom neiki vyrų. Jos užsiėmusios, jos save realizuoja kažkokioje tai srityje, taip ir mėgaujasi gyvenimu. Tai jeigu neturėsite noro santykiam, tai tų santykių ir nebus. Jeigu turėsite noro ir imsitės iniciatyvos, parodysit iniciatyvą, kažkaip tai suorganizuosit susitikimus, parodysit kažkokiam tai žmogui savo dėmesį, tai tuomet tie santykiai gali atsirasti. Taip, viskas priklausys šiuo atveju nuo moters figūros tuose santykiuose ir būtent šita moteris jaučiasi visiškai pilnavertė be santykių, o jeigu norės, tie santykiai irgi bus. Tai viskas bus moters rankose. Santykiams su artimais draugais ir šeimos nariais iškrito monetų riteris. Būtent monetos, taip. Monetos rodo finansinius reikalus, kurie eina į priekį. Įdomiausia, kad šita korta iškrito būtent šeimos ratui, artimųjų ratui. Ką šita korta gali rodyti? Kad kažkaip šeimos nariai padės jums pajudinti tą finansinę situaciją. Dėl šeimos narių gali kažkaip tais atsirasti daugiau finansinių perspektyvų, jūsų finansinė situacija gali išaukti. Tai galbūt jūs paramą gausite iš šeimos narių, galbūt jūsų suaugę vaikai jūs parems, galbūt jūsų draugai kažkaip jūs parems ar pakviesi kažkokį tai projektą, bendradarbiauti. Visi finansiniai reikalai pas jūs kažkaip tais atsidaro per artimą ratą pažįstamus šeimos narius. Jeigu ne iš finansinės pusės, tai ką šita korta gali rodyti, kad tie žmonės, kurie buvo artimam rate, jie ir išliks, šita žemės stichija nekeičia žmonių kaip kojinių. Čia rodo tam tikrą stabilumą ir nuoseklų darbą. Žmonės, kurie buvo jūsų rate, jame ir pasiliks, jūs ir toliau nuosekliai stengsitės dėl jų, dėsite pastangų, energijos atiduosite, rodysite savo dėmesį, kad tie santykiai ir toliau augtų, taip, vystytųsi, arba jūsų tie santykiai bus labai materialūs 26 metais, labai žemiški. Tai reiškia, tie santykiai nebus koncentruoti į jausmus, ką tu išgyveni, ar tu bijai, ar tu pergyveni. Čia tokia situacija, kur jūs paskambinat viens kitam ir sakot, kaip tavo sveikata, ką šiandien nuveikiai, kiek klientų turėjai, sėkminga diena, nesėkminga buvo,
ką per televizorių žiūri, koks oras, viskas gerai, supratau, tai gerai, taip. Tai va tas ryšys yra, bet jisai labiau ką valgiai, kaip miegojai, kažkokius apims, tokius apčiuopiamus labiau dalykus, nesusijusius vat būtent su naujomis žiniomis, žingeidumu ar būtent su jausmais, emocijom, išgyvenimais, ne čia labiau bus va toks materialus, apčiuopiamas žemiškas pokalbis su tuo jau esamu šeimos ratu. Tuomet jūsų finansams iškrito kardų 10. Visų pirma, 10 tai yra paskutinis mažasis arkanas, kuris rodo viskas, kad ateina tas galutinis taškas, kažkoksai tai rezultatas ir situacija užsibaigia. Tai vat finansuose gali kažkas tai užsibaigti. Ir tuomet jau prasidės kažkas naujo. Ir ta pabaiga gali būti skausminga, nes dažniausiai šitoje kortoje mes matome subadytą lavoną. Tai metalas kūne, žinoma, tai yra skausminga. Ir net jeigu jūs patys nutrauksite tą finansinę tėkmę, jums gali būti skausminga, nes mes priprantame prie to darbo, mes priprantame prie tų klientų, prie tų žmonių ir net jeigu mes patys suprantame, kad, pavyzdžiui, perspektyvų nėra ar kad mūsų emocinė būsena negera, bet mes jau buvom prisirišę ir paleisti tai būna skausminga. Tai va šita korta sako, kas liečia finansų šiais metais, jeigu pamatysite, kad kažkas lysta iš rankų ar nori iš jūsų rankų pabėgti, nelaikykite. Paleiskite. Tik tokiu būdu jūs pamatysite naujas perspektyves, galimybes, kas liečia būtent finansus. Šita korta gali rodyti ir prastą sveikatą ar operacijas. Tai labai saugokit savo sveikatą, nes jūs galite atiduoti labai daug energijos finansų auginimui, taupimui ir šitas gali pakišti jums koją. Tai saugom savo sveikatą, nepersidirbam. O jeigu jūs matysite, kad slysta kažkokie tais projektai iš rankų, tai nebandykite įsikabinti juos, o kaip tik paleiskite. Ir išanalizuokite aplinką, reiškia, kažkas naujo pas jūs bando atkeliauti, kas turės žymiai daugiau perspektyvų. Karjerai savirealizacijai jums taipogi iškrito 10, kas liečia tiek finansus, tiek karjerą savirealizacijai, iškrito 10, o 10 pas mus rodo tą galutinį rezultatą. Toks jausmas, kad tiek karjeroj, tiek finansuose kažkas tai baigėsi, jūs gaunat kažkokį tai rezultatą, ar tai buvo terminuotas kažkoksai tai projektas. Ir jūs suprantat, kad šiais metais jisai užsibaigs, reikės ieškoti kažką naujo, ir jūs prisirišot prie jo, taip, jums yra sunku paleisti, jums galbūt norisi ieškoti čia kažkokių dar papildomų šansų, bet matot, kad niekas jums jų nesiūlo ir tiesiog reikia paleisti tą situaciją, taip? Bet čia jau šiuo atveju iškrito taurių 10. Taurių 10 kaip tik rodo šeimą, šeimos reikalus, šeimos ryšį emocinį ir jinai jums iškrito karjerai savirealizacijai. Tai vėlgi jūsų karjera savirealizacija, toks jausmas, kad kažkaip bus susijusi būtent su šeima. Taip, atkreipkite dėmesį, kad šeimos reikalam iškrito finansinė korta, karjeros reikalam iškrito šeimininė korta. Tai visai gali būti taip, kad daugelis iš jūsų savo didžiąją karjerą, savirealizaciją matysite šeimininiuose reikaluose. Ne pinigų uždirbime, o būtent namuose, kad jums norėsis pasirūpinti šeimos tuo židiniu, tai pasirūpinti savo vyru, pasirūpinti savo vaikais. Bet taipogi taurių 10 rodo grupę žmonių dažniausiai. Tai kad pasiekti kažkokių tais aukštumų, šiais metais jums labai svarbus bus žmonių būrys. Palaikymas, kad jūs nebūtumėt vieniši vilkai. Šita korta rodo, kad jeigu norite kažkaip realizuoti savo hobius, jeigu norite kilti karjeros laiptais, jums čia bus labai svarbi kitų žmonių pagalba, įsitraukimas, ypatingai gal netgi būtent šeimos narių pagalba. Čia gali būti ir ne šeimos nariai, bet čia turi būti patikimi žmonės, su kuriais jūs turite stiprų ryšį, kuriais jūs pasitikite ir kuriems jūs galite atsiverti. Jūsų metų patarimų iškrito didysis arkanas bokštas. Bokštas būtent yra ta mūsų tvirtovė, mūsų komforto zona. Ir kai bokštas griūna, mes netenkame savo komforto, mes netenkame to, kas mums buvo žinoma, suprantama. Mes turime eiti į naujovę.
Ir vat būtent čia angliškai ir parašyta, kad pasiruoškite, tuoj pajausite va tą vat supurtimą, kad reikalai netikėtai pradės vat jums slysti iš rankų, taip, kažkas eis ne taip, kaip norėjot, vat ne pagal planą, kaip žaibas iš giedro dangaus, taip, tai vat kažkokios tai situacijos gali būti labai netikėtos, jos bus labai pozityvios jūsų atveju, taip, reiškia, jos turėjo užsibaigti, kad jūs pamatytumėt naujas perspektyvas. Jeigu neišstumti jūs iš to bokšto, jūs galbūt ir liktumėt tam periode, taip, o gyvenimas jums jau paruošęs kažką geresnio. Tai šiais metais tikrai galite tikėtis vat būtent tų kažkokių netikėtų pabaigų. Jūs galbūt turėjote planą, tą planą reikės koreguoti, taip. Na ir taipogi nepamirškite, kad jeigu bokštas griūna, reiškia, pamatai nebuvo tvirti. Jei pamatai nebuvo tvirti, anksčiau ar vėliau tas bokštas būtų sugriuvęs. Tai džiaukitės, dėkokite gyvenimui, kad tas bokštas griuvo dabar, o ne dar po 5 ar 10 metų, taip. Bokštas apskritai gali vat būtent reprezentuoti ir tiesiog būsto reikalus, namų reikalus. Emociniai būsenai jums taipogi iškrito tokia korta, kuri rodo va tą vat nekilnojamą turtą, apčiuopiamą saugumą, taip, materialų fundamentą. Čia vėlgi iškrenta bokštas, daug šeimos kortų. Tai ar kažkokie tais pokyčiai jūsų šeimos rate. Ar jūs kraustysitės į kitą vietą, taip, vat nekilnojamas turtas, kas liečia būstą, būsto pirkimą, pardavimą, nuomą, jūs galite įsikraustyti, dėl to gali keistis vat jūsų darbas, jūsų socialinis ratas ir tai jums gali atnešti daug liūdesio, taip, nes jūs buvote prie to prisirišę. Bet gyvenimas nori jums atnešti kažką gražesnio, dėl to jūs turite tiesiog pasitikėti gyvenimu, dėkoti už tą galimybę ir eiti į priekį su atvira širdimi. Tai vat pas jūs vien jau žiūrint tas 5 gyvenimo sritis, daug dėmesio kreipiama vat būtent į nekilnojamą turtą, būsto reikalus, taip. Taipogi šeima su finansais labai pinasi, ar čia su šeimos nariais bendras kažkoksai tai verslas, ar čia kartu su šeimos nariais įsigytas būstas, ar kartu su šeimos nariais parduotas bendras kažkoksai tai šeimininis būstas, taip. Ir tikrai kažkas gali eiti ne pagal planą šiais metais. Bet pasitikėkit likimu, kad tai yra ne šiaip savo. Tai yra į gerą. Nu, dabar keliaukime pažiūrėti jūsų mėnesius. Sausį jūs pradedat su taurių dvejetu. Taurių dvejetas rodo gražų, stiprų 2 žmonių ryšį, kažkokį tai malonų susitikimą. Tai vat ar čia jūsų asmeniniai santykiai bus labai gražūs sausio mėnesį? Ar čia malonus pokalbis su jūsų vaiku? Ar jūs jausite kažkokios tai kolegos palaikymą? Na va čia tiesiog 2 žmonės, kurie gali maloniai pasikalbėti, išlieti širdį, jaučia, kad jie viens kitą supranta, taip, labai maloni korta susijusi su jausmais, su išėjimu išgerti kavos, pasimatymu, ar tiesiog malonus laikas praleistas su geriausiu draugu, drauge, kažkokioje tai kavinėje, restorane, taip. Bet čia jūs esate ne vieni, čia yra kažkokio tai žmogaus palaikymas, galimybė išsipasakoti, maloniai praleisti laiką. Tai gali būti ir naujas verslo partneris, tai gali būti ir šiltas ryšys su darbdaviu, pavyzdžiui, jūs atkeliaujate naują darbą ir jūs tikrai jaučiat, kad darbdaviu jūs patinkat, kad tikrai ne šiaip savo jūs išsirinko vat būtent į tą darbą. Vasario mėnesį jums iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas vat būtent rodo judėjimą į priekį, išėjimą iš toksiškų situacijų, iš skausmingų situacijų, išėjimą iš audros į ramybę, pasirinkimą gyti. Mes matome taip, kad kairėje pusėje yra daug tamsios juodos spalvos, o ateityje, į ten, kur moteris yra nusisukusi, yra šviesios spalvos. Tai va šita korta gali rodyti gyjimo procesą, jeigu turėt kažkokius tai trauminius momentus, operacijas ar peršalimus, tai va čia jūs jau pradėsite gyti, čia jūs pradėsite rūpintis savo sveikata. Kažkam iš jūsų tai bus kažkas labiau va tokio didingo, kaip išėjimas iš darbo, kuris buvo labai toksiškas, taip. Įsiskyrimas su tam tikrais draugais, partneriais ar verslo partneriai gali būti netgi taip. Na vat, su kažkuo jūs galite atsiskirti,
apriboti bendravimą, keliauti į priekį ten, kur yra ramybė, kur niekas jūsų nežemina, nemanipuliuoja, kur jum nėra to didžiausio streso ir baimės kiekvieną dieną, taip. Na, kitiems iš jūsų šita korta rodo kelionę, kad jūs vasario mėnesį kažkur tais keliausite. Bet panašu, kad jau nuo pačių metų pradžios jūs turėsite tą pasirinkimą, kad greunu bokštą, skausminga, neskausminga, bet išeinu ar rūpinuosi savo sveikata, taip. Panašu, kad jūs norite eiti laipteliu aukščiau, kur yra daugiau harmonijos ir ramybės. Ir net būtent prisiminus jūsų emocinę būseną, jums norisi komforto, ramybės šiais metais, dėl to jūs neleisite, kad kažkokios tai situacijos sugadintų jūsų komfortą. Taip, dėl to būtent ir vasario mėnesį jūs galite pasiruošti ir judėti į priekį, kažką užblokuoti, su kažko įsiskirti, palikti darbą, kraustytis į kitą būstą, į kitą miestą, į kitą šalį. Kovo mėnesį jums iškrito lazdų dvejetas, vėlgi dvejetas, taip mes turėjome sausį taurių dvejetą, čia mes turime lazdų dvejetą, vėlgi gali būti kažkokia tai poros situacija, santykiai dviejų žmonių, bet taipogi lazdų dvejetas rodo pasirinkimą. Panašu, kad vasario mėnesį jūs nusprendėt, kad jūs paliekat tai, kas jums nebetarnauja, o kovo mėnesį jūs jau renkatės, o kur toliau. Ką aš toliau darysiu. Ir čia yra analizė. Rizikuoti, nerizikuoti, rinktis juodą baltą, A ar B kelią, taip? Tai čia bus daug analizės, strategijos, visi pliusai, visi minusai, ką daryti toliau. Arba gali būti situacija, kad jūs būsit tokie tarpininkai tarp dviejų objektų, tarp dviejų žmonių, ar jūs turite, pavyzdžiui, 2 darbus. Samdomą darbą, individualią veiklą, ar jūs turite samdomą darbą ir studijas, ar jūs gyvenate tarp 2 būstų, jūsų būsto ir jūsų antros pusės būsto, taip, abiejose lokacijose turit savo dantų šepetėlį. Arba čia bus tokia situacija, kad jūs planuojat kelionę, nes šita korta gali rodyti ir kelionę, bet labiau tai yra planavimas, taip, strategavimas. Gyvensite galbūt tarp 2 šalių, tarp 2 miestų, būsite tarpininkai, pavyzdžiui, jūsų vaikai nekalba tarpusavį, o jūs kaip mama, pavyzdžiui, tarpininkaujate, taip? Tai arba jūs bandysite pasirinkti vieną iš 2 variantų, kaip toliau lipdyti savo gyvenimą, arba jūs būsite tarp 2 kažkokių veiklų, subjektų, arba jūs būsite būtent tame tarpininko vaidmenyje. Na ir jūs rinkotės ir balandžio mėnesiui jums jau iškrenta didysis arkanas magas, pirma korta, kuri rodo pradžią. Tai jeigu mes turėjome vasario mėnesį pasitraukimą nuo toksiškumo, kovo mėnesį mes turėjom analizę, ką daryti toliau, tai balandžio mėnesį mes jau matom aiškią pradžią. Ir magas valdo visas 4 stichijas. Tai reiškia, pas jūs yra visa galia, visa kontrolė pakreipti savo gyvenimą tą linkme, kurią norite. Ir tas begalybės ženklas virš mago galvos rodo, kad jums visata padės, jums duos tos energijos, tik jums svarbu įgyvendinti tas idėjas. Pamačiau, padariau. Jeigu jūs tik galvosite ir nieko nedarysite, jūs nepriartėsite savo svajonių link ir tiesiog visata pamatys, kad jinai jums duoda energiją, jūs tą energiją nepasinaudojat, jūs ir toliau sėdit vietoj ir jinai tiesiog užblokuos jums tą energiją. Tai jeigu norite, kad būtų tos energijos daug, kad jūs būtumėt visada motyvuoti užsidegę, tai jums reikia pradėti realizuoti tai, kas kirba jūsų galvoje. Magas puikiai korta oratoriams, žmonėms, kurie daug kalba, bando parduoti save, bando parodyti save kažkokioje tai auditorijoje, taip, įtikinti ką nors. Visi reikalai susijęs su komunikacija yra puikus. Ar jūs norit parodyti save darbo pokalbyje? Ar jūs norite parodyti save socialiniuose tinkluose? Ar jūs norite kažkam išreikšti savo nuomonę? Ar jūs norite įrodyti kolegoms, kad jūsų problemos sprendimas yra pats geriausias, taip? Ar jūs norite kaip verslininkai parduoti savo prekę paslaugą? Tai čia puikiai galimybė kažkaip atšviežinti tą savo veiklą, įnešti kažkokio tai šviežaus oro gūsio, pakeisti komunikaciją, parodyti save, parduoti save.
Visi tokie reikalai puikiai eisis, nes magas apskritai jau net dažnai manoma, kad jisai yra manipuliatorius. Žmogus, kuris labai gerai supranta kitus žmonės ir gali juos, sakykime, kontroliuoti, pakreipti taip, kaip jam yra patogu. Tai reiškia, kad jūsų komunikacija balandžio mėnesį eisis kaip per sviestą. Neturiu omeny, kad manipuliuokite žmonėmis, taip, bet komunikacija bus jūsų arkliukas balandžio mėnesį, tad nepraleiskite tos galimybės pradėti kažką naujo, bent jau pamastyti, ko jūs norite iš gyvenimo ir ką jūs galite padaryti šiandien, kad ta svajonė labai greitai taptų realybė. Gegužės mėnesį čia jau mes panyrame į patį mūsų vidų, vidinę būseną, dvasinius, ezoterinius dalykus. Jums iškrito 2 labai moteriškos kortos susijusios būtent su intuicija, su tai, ko mes nematome, abu didieji arkanai, Mėnulis ir Žinė. Tai Mėnulis rodo tamsą, naktį. Kažkas jums gali būti neaišku gegužės mėnesį. Jūs galite per greitai padaryti išvadas, neteiskite nieko, nedarykite išvadų, nes jūs nematysite pilnai visos situacijos. Rytas už vakarą protingesnis, taip? Mėnulis gali rodyti, kad jūsų baimės, abejonės iškils į paviršių. Būtent jeigu jūs balandžio mėnesį kažką pradedat, tai gegužės mėnesį gali atkeliauti abejonės, gal aš visiškai kvaila, kad aš išdrįsau, sugalvojau čia kažkokią tokią nesąmonę, niekas manim nepatikės, nieko aš čia nepasieksiu, kažkokius tai kvailus žaidimus susigalvojau, taip? Tai čia lenda jūsų baimės, jūsų kažkokie tais įsitikinimai, stigmos, kurie jums yra visiškai nenaudingi ir jūs turite su jais padirbėti. Čia gali būti ir svarbi mamos figūra šį mėnesį, nes abi kortos gali rodyti mamą, abi kortos gali rodyti šeimos pagausėjimą. Tai kažkam iš jūsų tiesiog šitos kortos rodo, kad sužinosite apie nėštumą. Na ir mes turime tokią kortą, kur nelabai kas aišku, taip, kur nereikia skubėti daryti išvadų, kur reikia padirbėti su savo vidumi ir tuomet Žinė. Žinė yra moteris, kuri žino daugiau negu plika akimi matoma. Dažniausiai Žinė reprezentuoja tarologus, būtent tos tarpininkus tarp materialaus ir dvasinio pasaulio, kad reikia sujungti šitus abiejus pasaulius. Nereikia vadovautis vien tik logika, čia yra svarbu derinti intuiciją ir logiką, taip, materialinius su dvasiniais dalykais kartu. Tada laimėsite aukso puodą, taip. Tai Žinė dažniausiai mums atveria uždangą. Mes vaikštome su uždanga, o Žinė išaiškina paslaptis. Parodo tą atidengia paskutinę puzlės detalę, kuri mums nebuvo aiški, dėl to mes nematėme to bendro pilno vaizdo. Tai čia jums labai svarbu gegužės mėnesį pasikreipti į savo srities specialistę, kuri galėtų jums tą uždangą nuo akių nuimti. Ir tai nėra kalba vien tik apie tarologus, astrologus, numerologus, tai gali būti bet kas. Galbūt ko jums trūksta iki pilno suvokimo, tai yra pokalbis su mama. Galbūt tai yra teisininkė, galbūt tai yra auditorė, apskaitininkė, buhalterė, kažkokios tai moters išmintingos jums reikia, kuri jums padėtų. Ypatingai jeigu tai yra nauja pradžia, jūs kažkokių tai žinių dar neturit, taip. Tai pasikreipkite ją ir jūs pamatysit, kaip tas tamsus dangus nušvis. Jums bus aišku, ką daryti toliau. Jūs sužinosite tai, ko jūs nežinojote. Kažkam iš jūsų tai gali būti psichologė, psichoterapeutė, galbūt vienintelis dalykas, ko jums reikia gegužės mėnesį, tai yra padirbėti su savo būtent tuo vidiniu pasauliu. Jeigu jums patiems nepavyksta pasikreipti į žmogų, būtent ar ezoterinės profesijos, ar psichologas, psichoterapeutas, kuris jums padėtų išvynioti tą siūlų kamuolį, taip, tą labirintą, į kurį jūs patekote, kad jums būtų aišku, kas čia vyksta ir kaip elgtis toliau. Tai čia labai svarbu, kad jūs rastumėt žmogų, kuris jums gali atverti tą uždangą gegužės mėnesį. Ir labai svarbu, kad jūs padirbėtumėt su savo vidiniu pasauliu, o kažkam iš jūsų tai gali būti, kad jūs pačios būsit tos žynės. Kad jūs nežinosit, visko nematysit plika akimi, bet jūsų intuicija labai suaštrės ir jūs suprasit, kad
na va čia kažkas yra slidaus, galbūt šitas žmogus kažko nepasako, vat aš jaučiu, atrodo jis bando transliuoti, kad jis yra nuoširdus, atviras, o vat jaučiu, kad kažkas ne taip. Tai tokiu atveju tuomet pasitikėkit savo intuiciją. Na, o jeigu jaučiat, kad baimės ima viršų, tai jau tuomet kreipkitės į žmogų, kuris jums gali padėti su tuo susitvarkyti. Birželio mėnesį jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas yra nostalgijos korta, vat būtent visų dalykų iš praeities. Tai kažkas gali jums atnešti tą nostalgijos jausmą. Ar jūs sutiksit buvusi partnerį, klasiokus, grupiokus, buvusius mokytojus, dėstytojus, ar jūs keliausit į būstą, kuriame praleidot savo vaikystę, paauglystę, susitiksit su savo seneliais, na vat kažkas jums gali atnešti tą nostalgijos jausmą. Paragausit patiekalą, kurį valgėt tik tai vaikystėj, dainą išgirsit iš vaikystės, paauglystės, taip. Kažkas jums gali sukirbinti tuos prisiminimus apie praeitį. Jūs galite birželio mėnesį daug laiko skirti savo praeičiai, praeities analizai, kaip čia viskas buvo, o kaip aš daryčiau dabar, taip. Jeigu ne nostalgija ir ne praeitis, tai kitiems iš jūsų tai bus dviejų žmonių santykiai. Ir šitie santykiai yra labai gražus. Va čia jau yra energetiniai mainai. Tai reiškia, čia nebūtinai asmeniniai santykiai, bet vis tiek bus labai gražus ryšys. Tai reiškia, kad abi pusės lieka patenkintos. Na, pavyzdžiui, kaimynas atneša kažkokį tai savo derlių, jūs tuo tarpu atsidėkodami pagaminat kažkokį tai pyragą, nunešat tam kaimynui, taip? Gyvenat, pavyzdžiui, su kambariokė ir susitarėt, kad viena pagamina vakarienę, kita sutvarko namus. Na, kažkokie energetiniai mainai, kur visi žmonės lieka patenkinti, taip? Galbūt vienas išklauso, kitas nuperka dovaną. Vienas paremia emociškai, kitas paremia finansiškai. Labai gali būti gražus ryšys, arba pavyzdžiui, jūs perkate kažkam dovaną, ar kažkas nupirks jums dovaną, taip, tai vienas perka dovaną, kitas pakviečia į restoraną, na, va tokie va visokie energetiniai mainai, labai graži korta, va būtent santykiam su kitu žmogumi. Tuomet jau daugiau aktyvumo pas jūs nusimato Liepos mėnesį, nes jums iškrenta kardų riteris. Vienas greičiausių riterių, kuris gali rodyti kelionę, arba kad ateina nenumatytos situacijos, kur reikia greitai reaguoti, vat būtent kaip tas bokštas griūnantis, kaip žaibas iš giedro dangaus, kur buvo vienas planas, o netikėtai prioritetai keičiasi ir reikia bėgti kažkur tais gaisro gesinti, taip? Tai gali netikėtai keistis jūsų prioritetai, didelis užimtumas. Taipogi šita korta rodo kovą už teisybę, už sąžiningumą, už tai, kas jums priklauso. Jeigu jūs žinot, kad pagal tam tikrus dokumentus, teisinius aktus, kodeksą jums kažkas privalo, tai apginkit savo tiesą, atstovėkit iki galo. Ir tai nereiškia, kad jūs turite tiesiog agresyviai eiti pas tą žmogų, bet tai rodo kaip tik tą situaciją, kad paruoškite visus dokumentus, pabraukite visus ten teisinius aktus, kodeksai ir taip toliau ir eikite pas tą žmogų su tam tikrais dokumentais įrodymais, kad va, yra tam tikri dokumentai, kodėl jūs man privalote, pavyzdžiui, kažką tais primokėti ar išleisti tam tikrų atostogų ir jeigu jūs to nedarysite, aš kreipsiuosi tam tikras institucijas, taip? Įsigijau prekę, nepraėjo 14 dienų, aš ją gražinau ir jūs privalote man gražinti pinigus, jeigu to nedarot, aš kreipsiuosi į vartotojų teisės, taip? Tai vat visos tokios situacijos, kovokite už save, pakovokite, tokiu būdu jūs gausite rezultatą, bet vat svarbu yra pakovoti, nenuleisti rankų, belstis tiek į duris, tiek į langus. Čia gali būti kažkoksai tai konfliktas, argumentas, tai vat labai save kontroliuokite, pasižiūrėkite, ar tai yra tiesiog buitinis nereikalingas konfliktas, ar tai yra tikrai vertingas konfliktas, kur, pavyzdžiui, galbūt jūs kažkas neteisingai apkaltina ir jūs norite įrodyti, kad tai ne jūs tai padarėte. Tai va tuomet galite eiti kovoti už teisybę, taip? Bet jeigu tai yra tiesiog kažkoksai tai susižodžiavimas buitiniuose reikaluose, tai geriau tokių dalykų venkite, būkite sąmoningi Liepos mėnesį. Čia gali būti ir kažkokie tais komunikaciniai reikalai, kuriuos reikės greitai tvarkyti. Na, pavyzdžiui, jūs tvarkotės kažkokius tai vizos reikalus, leidimų reikalus,
ir jums pritrūksta kažkokio dokumento, jums pasako, kad jo trūksta, yra tas ir tas terminas, jums reikia greitai susirinkti parašus, anspaudus, taip, va tokios irgi įvairiausios situacijos pas jūs gali būti Liepos mėnesį. Tai apskritai, va žiūrint jūsų tą antrąjį ketvirtį, tai tiek gegužė, tiek birželis, tiek rugpjūtis, jie yra labai svajingi ir labiau dėmesys krypsta į pojūčius, į galvą, mintis, o vat jau vienintelis mėnuo, kuris neįsipaišo į tą kontekstą, vat būtent yra Liepa, kur tikrai kažką greito reikės daryti, gesinti kažkokius gaisrus ar įrodinėti tiesą. Tai va rugpjūčio mėnesį, kaip ir minėjau, lėtesnė korta jums iškrenta didysis arkano žvaigždė. Žvaigždė rodo viltį, pozityvumą, kad ateitis bus dar geresnė. Tai galbūt prasidės kūno gyjimo procesas, kad jūs gyjate, jūsų ligos dingsta, dėl to ateina daugiau pozityvumo, daugiau energijos, jūs suprantat, kad jūs galite daugiau padaryti. Čia gali būti ir situacija, kad kažkaip sėkmingai pasisuka reikalai, taip, jūs pamatote, kad vis dėlto taip, kaip eina situacija, ten pas mane bus daug perspektyvų ir atsiranda ta energija, pozityvumas, taip, viltis, kad tikrai dabar jau aš einu savo svajonių link, pildau savo svajones, taip. Na ir žvaigždė yra matomas dangaus kūnas, jūs galite būti pamatyti rugpjūčio mėnesį, jūs galite būti išskirti iš minios, iš kolegų rato, taip, pas jūs gali daugiau klientų ateiti, jūs galite būti ta žvaigždutė, kuri žibės, spindės danguje. Kitiems iš jūsų čia gali būti susitikimas su įžymiu žmogumi, nuėjimas į jo pasirodymą, būtent tai, kas jums yra įdomu, tie įžymybės, taip, jūs galite nueiti į jų pasirodymą, arba kažkokie reikalai susiję su dangaus kūnais. Keliaujate į planetariumą, pradeda domėtis astrologija, astronomija, viskas, kas susijęs su žvaigždėmis ir planetomis. Rugsėjo mėnesį jums iškrenta monetų ketvertas, ta pati korta, kuri jums krito emociniai būsenai. Tai vėlgi santaupų reikalai, visi materialiniai saugumo klausimai, kaip nekilnojamas turtas, automobilis, kažkokie tais kiti brangus, vertingi materialūs dalykai jūsų gyvenime, galbūt kažkokie tais būsto reikalai vėlgi spręsis, taip, ar jūs norėsite parduoti būstą, ar pirkti būstą, ar renovuoti, kažką tais jame keisti, ar norėsite kraustytis iš vieno būsto į kitą, ar jūs mąstysite, kaip jums daugiau prisitaupyti, kaip išlaikyti savo piniginėje tą pinigėlį, visi santaupų reikalai, ar kaip sėkmingai panaudoti santaupas, ar kaip susitaupyti daugiau. Na ir taipogi tai yra komforto korta, komforto zonos, saugumo. Jums nesinorės rugsėjo mėnesį išeiti iš to saugumo, jums nesinorės lipti per galvas, kovoti, jeigu Liepos mėnesį jūs turėjote tą kovingą energetiką, tai rugsėjo mėnesį jums gal daugiau laiko norėsis praleisti namuose, daugiau laiko praleisti su šeima, pasikrapštyti daugiau namuose, taip, mažiau karjeros reikalų, daugiau kažkokių tais dekoracijų, patobulinimų namuose, arba tiesiog pasėdėti ant savo sofos, kur jums yra labai patogi, taip, ir jums norisi tos ramybės, stabilumo, jaukumo. Bet greičiausiai neilgam jūs turėsite tą ramybę, nes jums spalio mėnesį vėl iškrenta tas pats kardų riteris, kurį turėjot Liepos mėnesį. Vėlgi arba kelionė, arba prioritetai greitai keičiasi, jums reikia keisti savo planą viso mėnesio ar kelių savaičių, jums reikia bėgti gesinti gaisrus, ar vėlgi su kažko konfliktas ir jūs norėsite atstovėti savo tiesą, savo įsitikinimus, ar vėl jums greitai reikės bėgti, tvarkyti popierius, dėti štampus, krapštytis archyve, ar jums vėlgi reikės baksnuoti kitam žmogui į kodeksą, į teisinius reikalus ir sakyti, aš šitos situacijos taip nepaliksiu, reikia kovoti iki galo. Vėlgi, jeigu buitiniai konfliktai namuose, pamastykite, ar verta čia kažką įrodinėti, geriau yra būti sąmoningais ir išvengti to pykčio, taip. Bet jeigu jūs jaučiat, kad kažkas lipa jums ant galvos, kad kažkas elgiasi su jumis negražiai, tai čia pakovokite už save. Šie metai yra apie tai, kad nebijokite pokyčių ir žmonės gali jūs statyti tokias situacijas, kur jie elgiasi nemaloniai su jumis, dėl to, kad jūs suprastumėt, kad reikia juos mesti lauk, kad reikia
bėgti iš tų situacijų ir gyvenimas jūs pakreips labai sėkmingą pozityvę linkme, taip. Tiesiog jeigu nebūtų tų nemalonių žmonių, jūs ir toliau sėdėtumėt tam komforte. O gyvenimas jums sako, kad vis dėlto laimė gali slypėti ir už to komforto zonos ribų. Taip kaip sakoma, žinomas pragaras yra geresnis nei nežinomas rojus. Tai va čia yra ta situacija, kai yra žinomas pragaras ir jūs bijote išeiti į nežinomybę. Bet ten bus rojus, taip kad nepabijokite išeiti, taip? Lapkričio mėnesį jums dar vienas riteris iškrito, tik šį kartą lazdų riteris. Tai va jisai nėra toks aštrus savo komunikacijoje ar ginčuose. Šitas riteris rodo labiau fizinį aktyvumą, didelį užimtumą, vėlgi kelionę arba daug fizinio aktyvumo, daug judėti reikia, daug padaryti. Čia gali būti ir sportiniai kažkokie užsiėmimai, veiklos, čia gali būti vėlgi persikraustimo reikalai, nes tai reikalauja iš mūsų daug fizinių jėgų, čia gali būti ir remontas, irgi reikalauja daug fizinių jėgų, taip. Tai va jūs galite labai užsidegti, ugnis gali įsižiebti jumise lapkričio mėnesį, atsirasta didžiulė energija, jūs galėsit padaryti daugiau, negu jūs galėjot padaryti praeitais mėnesiais, taip. Va čia jūs galėsite daug daryti ir daug padaryti ir daug pasiekti ir jūs galite pajausti, kaip situacija tiesiog įsibėgėja, einasi kaip per sviestą. Tai va ar kažkokia kelionė, ar daugiau judėjimo, ar daugiau praleisite transporto priemoniai, ar reikės daugiau keliauti iš A taško į B, iš B į A ir taip pirmyn atgal, taip, arba tiesiog atsiras ta motyvacija, užsidegimas, ryžtas, ugnis jumise, kad dabar aš žinau, ko aš noriu, dabar aš suprantu, kur aš einu ir ką aš turiu daryti. Na ir metus jūs baigėt labai komfortiškai, ramiai savo šeimos rate, taip jums iškrito antrą kartą taurių 10, va ta pati, kur krito čia. Tai va gruodžio mėnesį jūs praleisit daug laiko su šeima, jūs švęsite gražiausias metų šventes, jūs galėsite atsipalaiduoti, pamatyti savo vaikus, anūkus, kurių ilgai nematėt. Maloniai praleisti laiką su savo antrąja pusė, jeigu tokią turit. Jeigu tokios neturit, jūs galite tiesiog jausti didžiulę pilnatvę, atsipalaidavimą, harmoniją, pasitenkinimą. Jūs vis tiek jausite kitų žmonių palaikymą, emocinį tą ryšį, taip. Ir panašu, kad metus pasitiksite būtent tokioje ramybės energetikoje, atsipalaiduosite, suprasite, kad šeima ir apskritai tam tikri artimi žmonės jums yra didžiulė vertybė. Tai vandeniai, nebijokite pokyčių, nebijokite paleisti kontrolę, jeigu kažkas nori išeiti iš jūsų gyvenimo, tiesiog leiskite tom situacijom tiem žmonėm išeiti ir pasiruoškite, kad gali būti mėnesių, kai reikės greitai keisti savo dėmesį, būti lankstiems, būtent labai greitai orientuotis, kas vyksta situacijoje ir ką reikia daryti toliau. Ir kažkas galite pilnai tapti namų židinio sergėtojom, nes yra daug kortų, kurios rodo, kad jūsų karjera gali būti namuose. Kiti iš jūsų turėsite ne vieną kelionę. Na ir panašu, kad tai bus metai, kai jūs pakovosite už save. Jeigu kažkas elgsis netinkamai, jūs brėšite ribas, jūs reikalausite savo arba išvis paliksite to žmonės tas situacijas ir tai bus jums tik į gerą. Tai vandeniai, linkiu didžiausios sėkmės šiais metais, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą. Tokio pačio pobūdžio, tik tai asmeninę metinę prognozę galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir jeigu pasigedote mėnesio išsamių prognozių 12 zodiako ženklų, tai jas ir toliau galite matyti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariais. Nu, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.